Labai diena, gerbiami Sporto TV žiūrovai, šiandieną transliuojame jums tinklinio rungtynės iš Marijampolės. Čia susitinka Marijampolės Sūduva ir Kelmės Antivisa Tovis, na, komandos, kurios užima antrą ir trečią vietas turnyrinį lentelį ir be jokios abejonės, na, tai mums žada tikrą mūšį, na, tikrai. Bei komandos demonstruoja puikų žaidimą ir bus smagios rungtynės. Na, pradėkime nuo sudėčių. Kelmės Antivis Atovis šiandieną tokios sudėties. Antrasis numeris Arnoldas Barauskis. Dešimtasis libero Gilbertas Kerpė. Taip pat trečiasis numeris ir komandos kapitonas Donatas Parnarauskas. Pat sudėtyje aštuntasis Mantas Grinevičius, septintasis Edgaras Bartkus, ketvirtasis Gediminas Guntarskis ir dvyliktasis Audrius Zagužauskas. Na, štai tokia sudėtis. Šiandieną Kelmės Antivio Tovio, o Sūduva, jų šiandieniniai varžovai ir aikštelės šeimininkai, pradės rungtynės tokios. Startinės sudėties, tai pirmasis numeris Jonas Rakickas, penkioliktasis Saulius Plioraitis, taip pat ketvirtasis Mindaugas Navickas, penktasis Olegas Čebelis, tai yra komandos kapitonas, dešimtasis Martinas Linikas ir tryliktasis Andrius Gaidys. Ir be jokios abejonės na, komandos libero Liudoslavas Adamovičius. Štai tokia sudėtis šiandieną pasiūlyta na, tiek vienos, tiek ir kitos komandos. Kaip ir minėjau, komandos šiuo metu užima antrą ir trečiąją vietas turnyrį lentelėje, antrai yra Kelmiškiai ir trečioje vietoje yra Marijampolės Sūduvos ekipa, na, vakar tiesiog įspūdinga pergalė iškovojo Kelmės Antivio Atovio ekipa žaisdama Šiauliuose prieš čempionato lyderį Šiaulių LG Master ID SM Dubysa komanda ten pralaiminėdama 2-0 atsiprašau 2-1 trečiajame sete ir taip pat trečiajame sete atsilikdama 24-19, na, tikrai tiesiog vieno taškelio, bet rūko Šiauliams iki pergalės, turėjo 6 vadinamus match pointus, tačiau jų nesugebėjo išnaudoti, Kelmė išnaudojo savo šansus ir po to penktame sete, lemiamame sete buvo pranašnesni Kelmės Antivio Atovio tinklininkai ir iškovojo pergalę 3-2, na, ta pergalė šiek tiek priartino juos prie SM Dubysos ekipos šiauliečių, na, tačiau realiai tik tai teorinis šansus išlaiko dar Kelmės Antivis Atovis likti turnyrinį lentelį palipėti iki pirmos vietos, na, o daug šansų, kad šiandien čia yra kova dėl antrosios vietos. Vienas vienas kol kas šių rungtynių pradžioje Tomas Andrius Gaidys pelnė pirmosius taškus, na, o po to Parnarauskis atsakė savo taškais ir dabar Sūduva įsiveržė į priekį, na, čia salėje susirinkę žiūrovai pasidalinę į dvi stovyklas, na, namiškiai marijampoliečiai be jokios abejonės palaiko saviškius, taip pat yra ir nemažai, ne tiek ir daug galbūt, 5-6 žiūrovai iš Kelmės, tačiau jie labai audringai palaiko savo komandą ir šiandien netgi prieš rungtynės klausė mūsų, ar nederėtų mums atsisėsti šiek tiek toliau, kad netrukdytume transliaciją, tačiau, na, turbūt ne. Visgi smagu, kad yra emocijos, smagu girdėti palaikymo šūksnius ir veikiaus abejonės, tai suteikia papildomus motivacijos ir besivaržantiems sportininkams. Komandos du kartus jau šiame sezone buvo susitikusios ir po vieną pergalę pasidalino ir kas įdomu, kad abi komandos iškovojo pergalės žaisdamos išvykose. Marijampoliečiai žaisdami Kelmėje iškovojo pergalę sausai, netgi 3-0, na, o čia Marijampolėje vykusiose rungtynėse ir dar pirmajame rate, tada Kelmės Antivis Atovis iškovojo pergalę 3-1. Čia gražiai ataka, tačiau puikiai gynyboje žaidžia Parnarauskas. Ir Čebelis bandė užklupti savo priešininkus nepasiruošęs, o dabar panašu, kad
visgi gavosi atvirkščiai, kad visgi Kelnės komanda nepasiruošusius užtiko būtent Marijampoliečius. Ir ten Čebelis turėjo ką pasakyti savo komandos draugams. Čia dabar klaida, pataiko kamuolys į lubas, taškas aišku atitenka Sūduvos ekipai ir 4-4 rezultatas. Tai kas labai apylygis šios rungtynės ir manau, kad jos tokios turėtų ir išlikti. Na, komanda žaidžia tikrai panašių lygių šį sezoną ir tikrai lipa viena kitai ant kulnų. Na, Sūduva apskritai padarė didelį šuolį, susistiprina šiemet tikrai patyrusiais ir tinklinio pasaulyje tikrai pažįstamais veidais bei vardais. Na, tikrai žengia trečioje vietoje. Turnyro dinamika ir, na, apskritai tas visas formatas yra toks, kad pagal jį greičiausiai šios dvi komandos, na, jeigu neįvyks kažkokių tai ekstraordinarių, nežinau, įvykių, tai tada tikrai turėtų šios komandos užimti antrą ir trečią vietas, na, net nėra galbūt tiek svarbu, kuri iš jų tai padarys, na, ir būtent jos tada surems savo ginklus vieni prieš kitus tos kovoje Lietuvos čempionato, Lietuvos tinklinio lygos pusfinalio akistatoje, na, nes visgi jau, kaip ir minėjau, Šiaulių Algos komanda visgi jau beveik užsitikrinusi yra pirmąją vietą, na, o Antyvis Atovis su Sūduva, kaip ir minėjau, kovoja dėl antrosios vietos, o čia, aišku, geresnius šansus turi be jokios abejonės Kelmiškiai, jie turi 22 taškus po 11 rungtynių ir tai yra jiems paskutinis rungtynės reguliariame sezone, na, o Sūduva turės dar vieną dvikovą čia taip pat namuose su Raseinių Norvelitos komanda. Na, Sūduviečiai turi dabar 3 taškais mažiau ir jeigu šiandien iškovotų pergalę, jie be jokios abejonės susilygintų su Kelmio komanda, turėtų taip pat 22 taškus, na, jeigu pergalė iškovoto būtų 3-0 arba 3-1, jeigu iškovoto būtų, tarkime, 3-2, čia Parnarauskas, šuvis, jai, turi labai, labai stiprus smūgį šis žaidėjas ir dabar pirmoji techninė minutės per traukėlę, Kelmiai pirmaujant 8-6. Sirgalių radijas. Radio centras. Taigi jau netrukus žaidėjai sugrįž į aikštelę, na, dar truputį pašnikėsiu apie tą susidariusią turnyrinę situaciją, visgi yra jau reguliaraus čempionato pabaiga ir tikrai įdomu, kokie variantai gali mūsų laukti ateityje, na, kaip ir minėjau, Šiauliai 24 taškai, dar 2 rungtynės, vienas iš jų su 0 taškų, kol kas turinčio Flamingo Volė, ekipa iš Vilnius, na, jaunimo komanda tikrai šiemet kol kas neiškovojo nei vienos pergalės ir net neiškovojo nei vieno taško, tai reiškia, kad visi sutikimai buvo pralaimėti arba 3-0 arba 3-1, na, ir aišku, tai yra žaidėjai, kurie dar kaupia patirtį ateities kovoms ir be jokios abejonės, na, šis sezonas, manau, ir tos jau 11 prabėgusių ir dar būsimas paskutinės rungtynės su Šiaulių ekipa tikrai bus naudinga patirtis šiems jauniesiems tinklininkams. Na, Sūduva, kaip ir minėjau, reikia čia pergalės. Jeigu neiškovoja čia pergalės, tai aišku, lieka treti, tačiau dar kartą pasikartosiu, kad tikrai didelio skirtumo nėra, nes, na, Raseinių Norvelita turi ne 6 taškais mažiau už Sūduvą, jie turi tik tai 13 taškų, tarpu Sūduva turi 19, na, ir taip, aišku, jeigu šiandieną Sūduva pralaimė, jeigu pralaimė su rezultatu, na, o Raseiniai nugali Šiaulių ekipą, na, tada taip, paskutinės rungtynės čia Marijampolėje virsta tikra drama, na, ir nieks nenori likti ketvirtas, nes likus, tarkim, ketvirtam, tai tu dar turėsi ketvirtą, penktą komandas, kaip žinote, likusi susitinka su
taip vadinamojo rytų ir vakarų pogrupių nugalėtojais, na, taip vadinama turbūt pirmosios lygos komandomis ir ten jau po to pakalbėsime po minutės pertraukėlis, kokie ten dar galimi variantai. Sugrįžtame mes į aikštę žaidėjų sugrįžtame, mes sugrįžtame dar prie tų išvedžiojimų, na visgi tikrai įdomu sužinoti, taigi kaip ir minėjau, kad rytų pogrupėje toje vadinama galbūt na, pirmąją lygą galima taip pavadinti pergalę, tą pirmąją vietą iškovojo VGTU komanda, na o vakarų zonoje KTU Mintonet ekipa, kuri šiemet pirmą kartą pateko į Lietuvos tinklinio federacijos didžiosios taurės varžybas apskritai ir ten pasirodė tikrai puikiai iškovojo sidabro medalius. Tai būtent su šia komanda teks susidurti viena iš ekipų, kurios užims ketvirtą ir penktą vietas A lygoje, tame aukščiausiame divizijone. Penktą vietą, aišku, be jokios abejonės užims Flamingo Voliai, na, o daug šansų, kad Raseiniai liks ketvirti ir tada teks būtent tose dar kovose kovoti dėl vietos pusfinalyje. Na, o pusfinalyje tų komandų, kurios nugalės tose atkrintamose varžybose, lauks be jokios abejonės pirmoje vietoje esantį Šiaulių Algos komandą. Na, o Antyvis Atovis ir Suduva greičiausiai surems ginklus kitame pusfinalyje. Na, ir čia galima sakyti toksai savotiškas savotiška įžanga į tą pusfinalį ir savotiškas jėgų patikrinimas. Na ir kol kas tame jėgų patikrinime Kelmiškiai įkvirti vakar dienos sėkmės, kol kas pirmauja 13-8 ir Suduva kol kas dažnai tiesiog Suduva žaidėjai dažnai žiūri vieni į kitus, ieško kaltų, na o tų kaltų ieškoti tikrai nereikia, reikia tiesiog žaisti komandiškai vienas už kitą ir kovoti ištelėje. Gaidys paduoda, Barnarauskas priima jo padavimą ir čia geras blokas su Duva. Sygina, na, nebuvo idealita ataka, galbūt nebuvo taip aukštai pakaltas kamalys, kaip norėjo. Dabar Gediminas Guntarskis ir teko smūgiuoti gan prastos palaties, o Gaidys vėl paduoda planerį, tačiau Gilbertas Kerpė puikiai skaita žaidimą, mato, kad kamuolys išskries už galinės linijos, tiesiog jį praleidžia ir aišku, taip pelno tašką savo komandai. Labai stiprus centro priekinės tos linijos žaidėjai Kelmės gretose. Na, aukšti žaidėjai visų pirma ir tikrai gerą bloką galintis pademonstruoti tiek ir ne kartą minėtas komandos kapitonas Parnarauskas, tiek ir Gudžauskas, ne tai tie žaidėjai, kuriuos ir po vakar dienos rungtynių gyrė komandos vyriausias treneris Ramūnas Barauskis. Ne? Guntarskis ir Gaidys priima Čebelis, čia puikiai viskas atlikta, tačiau idealiai gynyboje žaidžia dabar Gilbertas Kerpė, čia dėja liečiama antena ir aišku, taškas atitenka Suduvos ekipai 15-12, vis dar priekyje Kelmės tinklininkai, tačiau atrodo Suduvai pavyko sustabdyti tą solo pasirodymą, kurį čia buvo pradėjo demonstruoti tiesiog Kelmiškiai, o dabar dar vienas nesusipratimas su Duvos gretose ir 16-12 priekyje Kelmė techninė minutės per traukėlį.
ir galių radijas. Radio centras. Grįžta vėl žaidėjai į aikštę. Na, kol kas pirmajame sete rungtynės. Geriau, be jokios abejonės pradėjo Kelmės tinklininkai. Jie kol kas solidžiau atrodo jų veiksmai. Daug labiau suderinti, na, o Sūduva toks jausmas dar ieško savo žaidimą. Čia, aišku, žaidėjų, kurie gali gerai sužaisti, tikrai čia netrūksta. Dar viena klaida ir dar vienas taškas Kelmės ekipai. Panašu, kad kol kas neranda savo žaidimą Sūduvos komanda. Ir jos treneriam Romui Suetai ir Ramundui Bedžiūnui be jokios abejonės reikės ieškoti variantų, reikės iškartai suderinti savo veiksmus. Čia tiesiog išmušama lauk antena ir aišku, tai yra taisyklių pažeidimas. Pauliai Misiukevičiai nepavyksta įveikti varžovų. Aštuoniolika-dvylika ir tai jau gan didelis pranašumas, kurį turi Kelmės tinklininkai. Na, šios dienos rungtynėms nepaminėjau, dar teisėjauja Audrius Gargasas ir Dovydas Bernatas. Tai yra tokie šios dienos rungtynių arbitrai. Vakar nebuvo patenkintas visiškai pilnai arbitrais Šiaulių komandos treneris Rotkis, na, ir tikrai ten turėjo visai priekaištų, nepatiko jam, kad buvo kartais keičiami sprendimai ir kaip ir pats jisai minėjo, kad šiokio tokio chaoso įnešė ir rungtynės arbitrai, na, tikėkime šiandien nieko panašaus neišvysime. Ir čia tinklas buvo liestas, sutraukdė jis, čia gali puikiai žaidžia. Ir gaidys neįveikia. Puikiai ir laiku atsidūrusio bloko. Arnoldas Barauskis pelno taškus, na, o taip pat jam padėjęs Mantas Grinevičius. Dabar paduoda, o čia vėl gaidys turi šansą, jis šį kartą palei liniją žaidžia idealiai. Andrius Gaidys, nu, veikos abijonės, jis yra vienas iš savo komandos lyderių. Ir apskritai, tas trejatas, Jonas Rakickas, Andrius Gaidys ir veikos abijonės Olegas Čebelis, na, tai yra turbūt tas trijo, kuris ir suteikia daug solidumo Sūduvos komandai, būtent ties šių žaidėjų ateimų į komandą, būtent ir prasidėjo šių metų, tai turite Sūduvos era, na, ir komanda atsigavo. Kickas prieš jį blokuojama ir pavyksta apsiginti Kelmiškiams ir idealiai dabar jų ataka. Edgaras Bartkus gražiai žaidžia iš galinės linijos ir kol kas ir toliau Sūduva ieško savo žaidimą, na, o kol Sūduva ieško, Kelmė tiesiog pabandys pasiimti pirmąjį setą. Gaidys, buvo lėtimas, Parmirauskas tai pripažįsta ir taškas Sūduvai. Gražu, kai žaidėjai patys prisipažįsta. Galbūt prisipažįsta, kad kiek ir suklydo, galbūt čia to lėtimo ir nebereikėjo. Čebelis paduoda, vėl Parnarauskas žaidime, puikiai priimtas kamuolys.
Ir čia įveikia, įveikia Rakicką dabar. Zugužauskas. Parnerauskas smūgis. Padavimas per stiprus, na, klaida ir, aišku, taškas. Sūduvai, kuri šiek tiek priartėjo, tačiau tas pranašumas visgi dar yra tikrai milžiniškas 22-16, na, tai didelis, didelis pranašumas, kurį turi Kelmės komanda, kaip šauna Gaidys ir čia Rakickas, gražus taškas ir Sūduva. Atrodo, dar bandys pakilti į lemiamą šturmą net ir pirmajame sete ir tą matydami dabar Kelmės treneriai prašo minkas per traukėlės. Gaidys, paduoda rezultato, esant 22-17 ir aišku gali paduoti labai labai stipriai ir tą moką daryti ir bando, tačiau atrodo, kad per stipriai persistengia šiek tiek dar viena Sūduvos klaida ir ji dar labiau priartina Kelmiškis prie pergalės pirmajame sete, na, Sūduva atrodo dar bandys griebtis šiaudo ir taip pat prašo minutės per traukėlę. Sirgalių radijas. Radio centras. Taigi dabar paduos Kelmiškiai ir tikrai svarbus momentas, pelnius tašką, aišku, labai sunku jau būtų Sūduvai atsigauti, tačiau to neįvyksta, Rakickas žaidžia gražiai ir svarbiausia, turbūt čia situacija negrožys, na, o tas 18-asis taškas, kurį pavyksta pelnyti vienam iš komandos veteranų. Ir Kerpė priima neįdėliai žaidimas priešininkų zonoje pripažįsta, tai Arnoldas Barauskis. Du iš eilės Sūduvos taškai ir čia atrodo dar ne viskas pabaigta šiame pirmajame sete. Nenori taip lengvai pasiduoti Sūduva. Vėl paduoda Jonas Rakickas. Štai išsimeta stipriai smūgio, Arnoldas šį kartą ištaiso. Žaidžiai geriau negu Kerpė, tačiau čia dar viena Kelmės klaida ir Sūduva jau pradeda alsuoti visiškai į nugarą savo varžovą. O Rakickas ten jau užsibuvo prie galinės linijos padavinėdamas ir dabar dar vienas jo padavimas. Šūvis labai geras padavimas ir čia turi vargo Parnarauskas, tačiau negalais priima. Ir visgi Sūduvai nepavyksta išnaudoti šio momento. Na, ten buvo rikošėtas nuo bloko, jis šiek tiek sušvelnino aišku smūgį, tačiau pakeitė skrimo trajektoriją kamuolys ir nebuvo lengva tenais idealiai gynyboje sužaisti Sūduvos tinklininkams. Labai aktyviai čia. Kelmiškiai palaiko saviškius, tikrai gražu žiūrėti. Na, čia sunkiai sekasi su prieimimu, tačiau viską ištaiso. Labai geras Čebelio perdavimas ir po to Mindaugo Navicko
Geras smūgis. 24-21. Na, dabar Kelmį reikia gerai priimti ir sukonstruoti ataką. Viskas atliekama tiesiog idealiai. Edgaras Bartkus siunčia kamuolį į grindis. Tai yra 25-asis Kelmės taškas ir pirmasis setas jų naudai 25-21. Na, tačiau visa kova dar prieš akis. Sirgalių radijas. Radio centras. Taigi sugrįžta komandos į aikštelę, na, pirmajame sete. Kelmė iškovojo, na, taip sakyčiau, gan nesunkia pergalė nuo pat seto pradžios. Įsiveržė į priekį kelmiškį ir diktavo savo sąlygas, na, pačioje seto pabaigoje. Tiesa dar bandė suduvo kipti į atlapus savo priešininkams, na, tačiau sužaidė užtikrintai, laimėjo pirmąjį setą. Kelmės ant įvietovio komanda, na, ir įsiveržė. Ir šiuose rungtynėse 1-0 į priekį, tačiau, aišku, čia namuose žaidžiantis. Suduvos tinklininkai, palaikomi savo žiūrovų, bandys pasukti šias rungtynės, na, atsverti svarstyklį savo naudingą turbūt linkme. Parnarauskas. Ir kas labai neblogai šiandien žaidžia Parnarauskas tiek gynyboje, tiek puolime. Gynyboje šiandien pademonstravo tikrai keletą labai puikių priėmimų. Parnarausko padavimas ir čia Adamovičius. Visgi priima kamuolį ir dar kartą Parnarauskas gerai žaidžia gynyboje, tačiau čia jau dėvėtovio komandos žaidėjams nepavyksta suspėti prie šio kamuolio. Olegas Čibelis. Naudametis Lietuvos rinktinės žaidėjas ir kapitonas taip pat ir aš čia taip pat Sūduvos komandos kapitonas dabar paduoda. Parnarauskas priima, na, nebuvo. Nėra Čibelis tas žmogus, kuris labai įspūdingai padavinėtų. O čia puikus. Andriaus Gaidžio žaidimas, ne. Aišku, derėtų išskirti ir Lidoslavo Adamovičius. Puikų perdavimą, libero žaidėjo. Na, tikrai labai aukštai. Gerai pakabino kamuolį Tomui Andriui Gaidžiui ir tikrai buvo laiko prisitaikyti prie šio kamuolio ir puikiai ataka gavosi. Na, čia nepavyksta Bartkui. Visgi atrodo, kad buvo lėtimas. Ir taip, taškas atitenka Kelmės ekipai, 2-2. Žigužauskas paduoda. Pat neištipriuoju ir vėl veiksme. Ne kas kitas. O Andrius Gaidys. Kol kas. Tikrai, ne, vienareikšmiškai. Sūduvos lyderis, na, tiek turbūt apskritai, tiek šiuose rungtynėse, tiek ir šiame sezone ir vėl labai stiprus. Geras padavimas, tačiau ir vėl verta pagirti Parnarauską, kuris puikiai susitvarko gynyboje su tokiu padavimu, o čia tiesiog daug kovos antrajame aukšte, na, virš tinklo, ten vieni kitus bando blokuoti. Kiekvienos, tiek kitos komandos žaidėjai ir toks užsitęsis ilgas geimas. Ir dar nepabaiga, dar pavyksta čia apsiginti Kelmės komandai ir Rakickas. Ir vėl Baraskas buvo arti to, kad sužaistų šį kamuolį, tačiau verta paploti čia abiems komandams. Labai gražus buvo šis geimas, ilgai jisai buvo žaidžiamas ir
kiekviena, kiek kita komanda nusipelnė čia aplodismentų. Na, o Marijampoliečiai čia vis garsiau ragina savo Lietuvos komandos žaidėjus. Tomas Gaidys vėl persistengia, na. Jau ne pirmą kartą. Šiandieną įsiunčia kamuolį labai, labai toli į užrybį Gaidys. Darskis nepataiko, na, jau labai, labai netiksliai. Padavė dabar Gediminas ir nevykios abejonės taškas atitenka su Duvos. Ekipai. Penki trys. Antrajame sete, bent jau jo pradžioje, su Duva. Šiek tiek labiau diktuoja sąlygas, tačiau ir vėl klaida. Du taškus iš eilės, tai taip veltui netiduoda. Suduvos ekipa ir Kelmė jau čia pat. 5-4, minimalus suduviečių pranašumas. Ir čia žaidimas dar kartą priešininkų zonoje ir taškas Kelmė 5-5, lyginamas rezultatas. Antrajame sete, na, ne visi, ne visi Marijampoliečiai čia patenkinti tokiais teisėjų sprendimais, kai kurie žodžiai sklindo iš jų lūpų, na, tokie, kokių jie turi tikrai negalima sakyti. Na, čia dar viena klaida, na, ir kol kas atrodo, kad šitos kelis taškus iš eilės Marijampolė tiesiog atiduoda. Ragina vieni kitus Marijampoliečiai. Tikrai žaidžia daug darniau negu pirmajame sete, kai daugumoje atveju ieškojo tiesiog kaltų, na, o čia štai tokia situacija. Ir Parnarauskui tokie kamuoliai, na, tai lyg dovanėlė, lyg pagalbė, na, einant į lovą prieš miegą, tiesiog pasijami ir minkštai miegi, na, tai Parnarauskui. Buvo šitokia dovanėlė, dar vienas prastas priėmimas ir čia tiesiog virtinė Suduvos klaidų, kurios nulėmė tai, kad Kelmė priekė 8-5 prieš techninę minutės per traukėlę. Sirgalių radijas. Radio centras. Puikiai pradėjo Suduvos žaidėjai šį antrąjį setą, na, pirmavę 5-2, po to tiesiog atrodo, kad neaišku ką išdarinėt pradėjo čia aikštelėje. Ir tikrai, kaip ir netikrai, net nelogiški sprendimai, na, tokios gan vaikiškos klaidos, patyrė ir su žaidėjų klaidos. Ir tai nulėmė būtent tai, kad Kelmė. Kelmė dabar priekyje 8-5, tačiau bando taisyti situaciją. Suduviečiai Martynas Leinikas dabar pelno taškus. Ir būtent Leinikas paduoda. Kerpė priima, tačiau čia vėl. Bandymas sužaisti šiek tiek. Kitaip, Marius Barauskis bando apgauti savo varžovą, tačiau nepavyksta to padaryti pagal taisyklę, žaidimas priešininkų zonoje ir taškas Suduvai, Leiniko geras padavimas. Ir čia Guntarskis nepatogioje padėtyje, priverstas smūgiuoti. O čia ir blokas Parnarauskui, štai taip, Karolis Naujalis.
8-8 ir Sūduva atsigauna. Po tų net keletas klaidelių. Šabelis dabar rodo derinį, kokį reikia atlikti linikui, kur smūgiuoti. Čia iš drasko. Tiesiog visą Sūduvos gynybą įskutus dabar. Kelmės ant tėvis atovės ir geri sumanimai virsta dar vienu tašku. Gerai, paduoda. Devini, na, kaip ir tikėjomis. Antrasis setas daug lygesnis, Marijampolė jau atsigavo, galbūt po to pirminio tokio šalto dušo, na, galbūt ne visai prabūdė, dar buvo Marijampoliečiai pirmajame sete ir tikrai vietomis na, žaidė per daug atsipalaidavę, per daug nesusikaupė. O dabar Tarnarauskas įveikia bloką, smūgiuoja čia gali tarp rankų. Pelno tašką savo komandą. Barauskis paduoda. Ideali sudavas ataka. Bartkus nespėjo uždaryti savo zonas ten, kur turėjo ją uždaryti ir Karolis Naujalis pelno dar vieną tašką savo komandai, lygindamas santykį šiose rungtynėse 10-10. Tačiau padavimas, ne. Rezumuojant vienu žodžiu, tiesiog nevykęs padavimas. Parnarauskas galbūt pademonstruos kažką geriau dabar. Stiprus, geras vadovimas, tačiau gaidys puikiai susitvarko. Čebelis gaidys, tai šis duetas gali vesti Sūduvą į pergalę, na, bet kuriuose, turbūt rungtynėse. Tiesiog ideali ataka. Sunku įveikti tenais. Rakicko ir gaidžio bloką, tačiau Rakickas liečia tinklą ir pats palengvina savo varžovams pelnyti šį tašką. Na, verta pažymėti turbūt ir tai, kad ir be to kamuolys atsitrenkia į Sūduvos ginamą aikštės pusę, į jos grindis. Na. O čia dabar štai taip įveikia Rakicko Mantas Grinevičius ir patenkinti, labai patenkinti šiuo žaidimo epizodu. Yra Kelmės šimtininkai. Mantas Grinevičius aukštas, 1,95 m žaidėjas ir dar tikrai labai jaunas, vos 17 metų žaidėjas. Taip, šiandien. A, jau atsiprašau, jau 18, tačiau ne taip ir senai. Sausio 26 dieną atšventė savo gimtadienį Mantas Grinevičius ir tikrai jaunas perspektyvus žaidėjas, centro blokas. Geras šuolį turinti žaidėjas ir taip pat nors dar galbūt šiek tiek trūksta jėgos. Tačiau demonstruoja štai ir paskutinėme epizode prieš Rakicką, kad na, gali kartais ir šį trūkumą paversti na, savo šuolį, savo gerų to vadinamojų taimingų, gerų išbūgimų real laiku pašokus, na, gali tai atpirkti. Ir čia gražus Grinevičiaus taškas, Rakickas kol kas bejėgis ten centrinėje zonoje. Tarkis,
Kovačius priima, čia Belis ir Akickas bando atkeršyti, tačiau atrodo, kad buvo kamuolys naudinis, tačiau rodo teisėjas, kad buvo lietimas, taip. Ir taškas Sūduvai 14-14 ir kol kas taškas į tašką vyksta antrasis šių rungtynių sietas. Gražiai bandė sužaisti Barauskis, tačiau perskaitė jo sumanimą su Sūduvos tinklininkai ir čia netokia ataka, kokios norėtų Sūduva. Labai audringai čia šiandieną palaikomi yra tinklininkai ir tiek vienos, tiek kitos komandos sargaliai nenori nusileisti dabar šioks toks atotrukis dviejų taškų Kelme įsiveržė į priekį 16-14 prieš antrą techninę mintis per trukėlį antrajame sete Ir galių radijas. Radio centras. Kelme priekyje antrajame sete, taip pat priekyje jie pagal rezultatą, pagal setus, na, 1-0, pirmąjį setą laimėjo 25-21 ir antrajame taip pat bando dabar pabėgti, bando sportuoti. Rezultatas beveik viso seto metu buvo labai apylygis ir dabar štai ties pranašumas, 17-14, tie 3 taškai. Jau atrodo pakankamai daug, na, pagal visą tą dinamiką, pagal visą antrojo seto veiksmą, kuris vyko. Tai 3 taškai jau nėra tiek ir mažai. Na, ir tai, norite pažymėti tai, kad dabar tikrai geros formos yra Kelmės antyvio tovo ekipa. Ir čia dar vienas taškas, dar viena klaida iš Sūduvos pusės, lengvai atiduodamas taškas ir Kelme. Priekyje 18-14 ir dabar jau Sūduvai reikalinga minutės pertraukėlė. Ir kalbėjau, na, Kelmės antyvietovė iki pat tikrai geros sportinės formos vakar įveikti čempionato lyderiai, na, ir iškovotas kelios pergalės iš eilės ir prieš tai buvo būtent ir pralaimėta ne tam kitam, o taip pat čia Sūduvos ekipai namuose, na, tačiau bandys šiandieną iš to atsigrėpti, o čia neleidžia Sūduvą pabėgti jau to tekstumu. Kai nebūtų įmanoma pasivyti savo priešininkui Gilbertui Kerpiai, nepavyksta susidoroti su geru tikrai Paulius Misiukevičius smūgiu. Navickas paduoda. Parnarauskas, šūvis ir čia geras naujalio blokas. Na, ne pirmą kartą jau šiame sete uždaromas yra Parnarauskas savo zonoje ir ten tikrai na, dvigubas blokas dažnai prieš jį naudojamas, nuskaito tos sumanimus Marijampoliečiai ir tada Parnarauskas atsiduria, na, nepavydėtinai palėti ją, o čia puikiai, vėl žaidžia man tas Grinevičius, smūgis to vadinamoje turbūt pirmuoju tempu, greitas smūgis Grinevičius paduoda saugus,
Ir čia vėl nesusipratimai. Suduvos komandos gretose ir pabėga Kelmė 20-16. Ir esant tokiam rezultatui, 4 taškų pranašumas yra tikrai didelis ir gan apčiuopiamas. Čia Bialis. Na, čia jau klasika. Tiesiog čia nieko ir nebepridursi. Tai aukščiausia klasė ir parodomas didelis žaidėjo meistriškumas. Jos abejonės skaito šios variantus Kelmės tinklininkai ne pirmą, ne antrą ir ne, turbūt jau ne penktą kartą taip lengvai atiduoda Suduva taškus, mūgiodama padavimą tiesiog gerokai per stipriai. Vaidys! Geri ir gražus taškai, na, viskas lyg iš vadovėlio sudėliota lyg pagal pastraipas, pagal tam tikrus punktus. Na ir kaip? Kai Suduva žaidžia drausmingai, kai gaunasi tas žaidimas, tada ir rezultatas. Matomas aikštelėje visai kitoks. Na, dabar Lukas Rumanavičius pasirodo aikštėje. Šiandieną dar nematytas žaidėjas, būtent keičia Naujalį, kuris prieš tai padavė tikrai neįspūdingai, tačiau ir čia labai panaši klaida. Na, irgi prastas padavimas ir Kelmė jau grėsmingai priartėjusi prie galimybės atsiplėšti setais 2-0. Tarnarausko šūvis, tačiau ir šį kartą ir šį žaidėjas dovanoja tašką atgal. Na, tokia klaidų virtinė. Galbūt ir šiek toks jaudulys daro savo, nu dabar aišku nei vieni, nei kiti nenori paleisti, na Kelmiškiai nenori paleisti to susikurto pranašumo. Puikus Untarskio žaidimas palei liniją, viskas idealu, 23-19, nu Suduva tuo tarpu aišku nenori paleisti savo priešininkų į priekį 2-0, nes supranta, kaip paskui gali būti sunku sugrįžti į šias rungtynes. Įveikia vargais negalais. Čia Gedimino Guntarskio bloką dabar Mindaugas Navickas. Ir tikrai buvo arti to, kad užblokuoti šį smūgį Guntarskis. Veidys, ir dabar jam reikia rodyti savo klasę. O čia Rakickas. Atkeršė savo jaunajam kolegai už tuos prieš tai buvusius sėkmingus epizodus. 23-21, mažinamas pranašumas ir prašoma minutės per traukėlę Kelmė. Pavyko prieš minutės pertraukėlę sumažinti šiek tiek Kelmės pranašumą, na tai jau šiek jau galime pavadinti netgi grėsmingų pranašumų ir dabar reikia vėl Tomo Gaidžio gero padavimo. Na, tikrai saugiai paduoda ne taip galingai kaip gali. Tačiau čia Rakickas antrojo seto pabaigoje. Tempia savo komandos traukinį, na lyg garvežys, lyg lokomotyvas, dabar tiesiog tempia iš paskos visą savo komandą. Pavyksta apsiginti čia Bialiui. Na, taka, aišku, ne tokia, kokios norėtų dabar Suduva. Ir čia nekas kitas, o Mantas Grinevičius įveikia Suduvos gynybą. Na, įveikia savo tiesioginį oponentą Joną Rakicką. 24-22 ir dar viena minutės pertraukėlė, po kurios sugrįšime į paskutinius ir lemiamus antrojo seto momentus.
Sirgalių radijas. Radio centras. ...24-22 priekyje Kelmės. Kelmės tinklininkai, Antivis Atovis. Na, o Sūduvai. Sūduvai dabar reikia žudbutinių. Žudbutinių būdų pelnyti taškus, norint dar išgelbėti. Antrąjį setą, na, rungtynės, aišku, ir po antrą setą dar nebus baigtas. Na, tinklinis to ir įdomus, kad... Viskas prasideda vėl, paskui nuo nuliukų, o čia Rakickas. Nenori dar paleisti. Jis šio seto... 24-23 ir atrodo dar viena, dar truputį trumpai išsiskirsime, dar viena minutės per traukėlę, kurios prašo Kelmė. Lemiamos antrojo seto akimirkos, na, aišku, tas setas tikrai gali ir nesibaigti ties 25 taškais, ypač jeigu dabar Sūduva pelno tašką, tai jisai tikrai ir tada ir nesibaigs. Žinome, na, turim būti dviejų taškų pranašumas, čia Grinevičiui suteikiamas nekas kitas, o blokas išrašomas, tačiau čia Grinevičius taiso savo klaidą, blokuoja jis. Pauliu Misiukevičiu 25-23 ir antrasis setas taip pat Kelmės naudai ir 2-0 Kelmė pirmauja ir dabar jau Sūduva nebeturi šansų klaidoms. Sirgalių radijas. Radio centras. Taigi trečiasis. Lemiamas šių rungtynių setas Sūduva. Marijampolė Sūduva namuose priima Kelmės Antivį Atovį ir kol kas priima svetingai. Kol kas atidavė pirmuosius du setus ir Kelmės tinklininkai priekyje 2-0. Na ir dabar, aišku, jau reikia Sūduvai kabintis iš paskutiniųjų į šias rungtynes. Čia kažkokie nesutarimai, na, Parnarauskas eina prie arbitro, tačiau visgi jau taškas įrašytas Sūduvai ir dabar Olegas Čebelis paduoda. Parnarauskas šiandien tikrai žaidžia geras rungtynes, na, puikiai taip pat žaidžia ir dabar trumpam pailsėti. Šalelio prisėdės Mantas Grinevičius. Kas jo dvikova su Jonu Rakicku, na, viena iš šių rungtynių pašmenų. Parnarauskas, gaužia blokas ir aikštelėje kamuolys, be jokios abejonės. 3-0, Sūduvos spurtas, tai kas dabar būtent ir yra reikalinga Marijampolės ekipai. Na, permečiau greitai statistiką ir... Na, Sūduvos ekipa dar šiame sezone nei karto. Pralaiminėdama 2-0 nesugebėjo iškovoti pergalės. Tai galėtų būti savotiškas bandymas įrašyti, pakeisti šią statistiką ir štai taip, Sūduva 4-0 priekyje trečiajame sete ir dabar Kelmė iš karto prašo minutės per traukėlės.
Sirgalių radijas. Radio centras. Nulis, štai toks spurtas trečiajame sete ir Čebelis jau atlieka savo penktą iš eilės, ketvirtą atsipšau padavimą iš eilės, tačiau štai matome ketvirtasis sušlubavo, smūgis į tinklą ir pirmasis kelmės taškas trečiajame sete. O čia to pačiu atsako Parnarauskas. Klaida. Į klaidą, na, ne kartą šis rinkimis kažkas panašaus jau buvo, jau panašų scenarių mes tikrai matėme, 5-1 Sūduva priekyje ir čia vėl klaidos, na, netgi paduodant tikrai nestipriai, dabar tiksliai bandė paduoti Andrius Gaidys pagal tiesiog, pagal sumanimą, pagal, na, kažkokį taip. Sureksta komandos derinį, tačiau ir to padaryti nepavyko, o čia gražu žaidimas. Misiukevičius pelno taškus savo ekipai ir 6-2 priekyje Marijampoliečiai. Iškelia gražinamas Mantas Grinevičius, kuris yra šiandien vienas iš savo komandos lyderių. Dar nebuvo. Taip, nebuvo tiesiog, na, nebuvo dar duotas šilpukas šioms pratesti šias rungtynės pakeitimų, reikėjo pakartoti padavimą, viskas čia tvarkoje, žaidimas tęsiasi toliau. Čia Grinevičiaus blokas Rakicko, koks blokas, na, lyg iš niekur, iš pažemių išdygo dabar Jonas Rakickas. Ir čia Grinevičius liečia tinklą, pažeidžia. Teisiklės, 7-2, Sūduva priekyje. Ir kol kas, trečiasis setas daug sėkmingiau. Klostosi Sūduvos komandai, na ir kol kas Jonas Rakickas daug dažniau įveikia savo jaunąjį kolegą Mantą Grinevičių. Kelmiai kol kas nepavyksta sukonstruoti atakos šiame game ir štai dabar šansas. Gražus Barto smūgis ir labai reikalingas dabar buvo šis taškas Kelmės ekipai. Gediminas Vintarsis paduoda. Gerą padavimą turinti žaidėją, štai tokia bomba paleidžia, tačiau su jie susitvarko. Gaidys, o čia atgal siunčia. Rakickas, kamuolį, labai galingas stiprus smūgis, buvo lėtimas 8-3. Sūduva priekyje ir techninė minutės pertraukėlė. Sirgalių radijas. Radio centras. Taigi trečiąjį setą pradeda Marijampolės Sūduvos ekipa, taip kaip ir derėtų jiems jį pradėti, na, kelio atgal, kelio kažkur pasitraukti iš šių rungtynių tiesiog nebėra, na, aišku, kelias pralaimėti visą laiką yra lengvas, tačiau veikas abejonės, na, sportininkai, nei vienas neišeina į aikštelę tam, kad pralaimėti, visi kabinasi į pergalę visais įmanomais būdais, na, o Sūduvai, būtent tų būdų dabar reikia pademonstruoti kiek įmanoma daugiau, atsilieka jie 0-2 po pirmųjų dviejų setų ir dabar vėl klaida, ne, tokios
labai dažna šiandieną klaidos paduodant. Ir dabar pykstant savęs Jonas Rakickas. Čebelio perdavimas ir tokia puikiai ten kova. Nusikevičius prieš dvigubą bloką ir pavyksta. Šiam žaidėjui dabar jį įveikti. Kevičius pats ir paduoda. Na ir vėl. Vėl klysta paduodamas. Na, tiesiog nesuprantami. Daug šiandieną klaidų. Žaidėjai galbūt iš to noro tiesiog persistengia. Ir tikrai. Senai neteko matyti tiek daug klaidų paduodant, o čia Misikevičius prastai priima, tačiau Čebelis taiso jo klaidą. Rakickui, aišku, padėtis smūgioti nebuvo ideali. O čia... Taip, visgi taškas Sūduvai. Naujalis su Gaidžiu nugesina tiesiog savo varžovus. Puikus buvo jų blokas. Naujalis dabar paduoda, kad šios dienos rungtynės neįpatingai gerai sekėsi tai daryti Karoliui. Na, žiūrėsime. Šį kartą viskas tvarkingai, tačiau čia puiki Kelmės ataka ir Audrius Žadižauskas tiesiog viską atlieka idealiai po tiek idealaus priėmimo, tiek ir idealaus perdavimo jam. Čia dar viena klaida, na, keičiasi tokiamis klaidomis. Ir čia taip pat klysta ne bet kas, na, Arnoldas Barauskis, taip pat žaidėjas patyręs, daug metų rungtyniaujantis aukščiausiame lygyje. Lietuvos aukščiausioje lygoje, tikrai šiandieną per daug tų klaidų leidžia savo bei komandas. Na, tačiau turbūt gali pasiguosti bent jau to, kad klysta abi. Nėra taip, kad tik tai Sūduva arba tik tai Kelmės Antėvis Sitovis daryti tokias klaidas. Čebelis. Ojei, čia pat Morauskas nepriima. Na, visiškai paprasto. Kamalio. 13-6 priekyje Sūduva ir dabar keičia savo jungiantį į žaidėją Arnoldą Barauskį, jo jaunesnysis brolis Marius Barauskis. Na, reikia imtis kažkokių taip sumanimų ir, aišku, keisti jungiantį į žaidėją. Tai yra turbūt vienas iš variantų. Dabar klaida dar viena Kelmės klaida ir kol kas trečiajame sete visiškai pasimetė. Atrodo Kelmiškiai ir, aišku, tas pasimetimas dar labiau džiugina ir dar labiau motyvuoja Sūduvos komandą. Dar geriau žaisti, dar labiau kovoti ir čia dabar įveikiamas visgi Sūduvos blokas, nors bandė spėti ten Rakickas, tačiau per vidurį tarp blokus smūgiavo Kelmiškis ir puikus taškas. Čebelis Rakickui, blokas. Dabar jo ataka į kitą pusę ir čia Žagužauskas įveikia Rakicką prieš tai gynyboje, o po to ir polime du sėkmingi šio žaidėjo epizodai. Viskai puikiai žaidžia gynyboje Parnarauskas. Puikas dabar žaidimo epizodai gynyboje, o čia smūgis į užrybį, viską puikiai skaita Gilbertas Kerpė. Ir 3 iš eilės. Kelmės taškai ir štai taip rezultatas jau tampa. Na, sutikime, padorus, nes 14-6, tai jau tikrai buvo artėjama prie tiesiog triuškinimo, o čia Gaidys paleidžia tiesiog patranką, na, ir čia susidaroti su šiuo smūgiu buvo, na, arti užduoties neįmanomos.
šiandien daug kartų tiesiog žaidžiama per Parnarauską, na ir aišku, jisai yra pakankamai universalus žaidėjas, tačiau visgi tikrai gynyboje turbūt žaidžia na, blogiau negu tarkim tas pats Gilbertas Kerpė. Bartkui labai sunkus kamuolys, čia buvo, na, reikėjo labai stemtis link jo, trukdė ir anteną, na, ir dar palyginus tikrai neblogas smūgį atliko Bartkus, dėja jis skrėjo užribį 16-9 priekyje Sūduva ir techninė minutės per trukėlę. Sirgalių radijas. Radio centras. Šalika 9 ir paduoda dabar Andrius Gaidys. Ir dar viena klaida. O, tikrai trečiajame sete tiesiog na, daugybė taškų. Komandos dovanoja viena kitai. Ir čia puikiai apsigina dabar Guntarskis, na toks jausmas, kad žiūrint iš šalies, Misikevičius tiesiog turėjo per daug variantų, na, atsidūrė ne prieš dvigubą, o prieš vieną Guntarskio bloką, ir tiesiog atrodė, kad, na, smūgiok bet kur, palei liniją, tiesiog diagonėlį daliais jau skamalį, tačiau pasirinko prastą, na, o čia dar ir Bartkos blokas ir Kelmė bando sugrįžti į šias rungtynes, tą iš karto matydami Sūduvos treneriai, prašom imtis per traukėlės. Kabinasi dabar jau ir Kelmė į šį trečiąjį setą, tačiau čia Rakvickas žaidžia puikiai ir jaunajam Mariju Barauskui nepavyksta atvarkyti su daug labiau patyrusiu Rakvicko smūgiu Bartkus ir čia kamuolys skrieja labai aukštai į lubas labai stiprus ir geras buvo Bartkaus smūgis. Na taip pat Bartkaus labai jaunas žaidėjas. Vos 16 metų šiam žaidėjui, net tikrai. Ir dabar, metras 92, geras šuolis. Na. Tikrai. Turintis didelį ateitį šį žaidėjas. Ir nemažai ir skritai. Jaunų žaidėjų šiame smarkėti jaunėjai. Sikelimės Antivio etodo komandą. Marius Barauskis įsiausiai. Yra kol kas vos 15 metų žaidėjas, 99 metais gimęs žaidėjas. Nu, ir jau dabar žaidžia. Žaidžia aukštame lygyje tarp geriausių Lietuvos žaidėjų. Žaidžia labai atsakingoje jungėjo poziciją. Daugiausiai abejonės tokia patirtis yra tiesiog neįkainojama. 18-14 priekyje Sūduva.
Ir Guntarskio smūgės. Ir taškas Kelmė. Barskos. Ir į tinklą. Na, dabar labai, labai nereikalinga. Buvo ši klaida, atrodo, jo visiškai priartėjo. Kelmė prie Suduvos, vos per 3 taškų atstumą. Na, vos tai žiūrint saliginą, aišku, pagal šį setą, pagal tai, kai vyksta rezultatas. Ir čia blogas Bartkos priėmimas ir Guntarskiui labai sunku buvo čia, tačiau iš šios situacijos tiesiog išspaudė maksimumą viską, ką įmanoma čia Guntarskis ir tikrai dabar sveikina jį komandos draugai. Gaidys ir čia blokas veikia. Dar kartą Gaidys. Ir šį kartą aišku. Na, man tai Grinevičiui gynyboje žaisti yra tikrai sunku. Aukštas žaidėjas, na, centro blokas, ir aišku, gynyba, na, kai reikia kamuolį traukti nuo žemės, kai tai nekalbama apie bloką, kai reikia priimti, na, tada, aišku, jokios abejonės kyla problemų, na, šiandien trečiajame sete labai daug problemų žaidėjams, tiek vienas, tiek kitas komandos kyla paduodant, na, tai per stiprus padavimai, tai tinklas skrėjantis ir tokių taškų šiame sete jau buvo daugybė, o čia Guntarskio šokis, ojojoj, samba. Na, tikrai, Guntarskis kol kas pastarųjų epizodų herojus ir dabar patenkintas buvo savo blokų šį žaidė. Marauskis. Čebelis, gražu. Atgauna savo priešininkus, kurie laukia. Čebelio perdavimo, na, o šis atakuoja, turėdamas galimybę dar perduoti kamuolį, na, tikrai puikus momentas. Parnarauskas, čia Rakitsko blokas ir taškas. Suduvai 22-18 ir dabar jau panašu, kad Suduva artėja prie galimybės sumažinti persvarą šiose rungtynėse. Suduva priekyje ir Suduvai reikia. Reikia laimėti šį trečiąjį setą, norint nukelti rungtynes. Į ketvirtą iš rungtynių setą ir norint pakovoti dar vėl. Pergalė šiose rungtynėse, o čia Kelmės žaidėjų gretose tiesiog nesusitarimas, nesusipratimas ir tuo naudojasi Suduva pelno. Dar vieną tašką ir dabar jau tas 5 taškų pranašumas yra labai labai didžiulis. Na, kažką panašaus vakar pavyko Antyvio ATV komandai panaikinti Šiauliuose. Galbūt pavyks ir šiandien. 23-19 mažinamas pranašumas, tas pirmasis žingsnelis žengtas. Parnarauskas paduoda planerį. Čebelis, Rakitskas įveikia Kelmės gynybą ir dabar rezultatas tampa 24-29 ir turi net 5 set pointus. Dabar Suduvos ekipa. Gaidys paduoda, Parnarauskas priima, tačiau čia Rakitskas, ne, visgi įveikiamas Rakitskas. Žaukiu Žauskas. Įveikia Rakitsko.
gynyba, nebloka. Sumažina pranašumą, tačiau dabar, aišku, reikės labai daug. Galbūt netgi vietomis jau ir sėkmės. Baraskis Guntarskijui. Sustvarko čia Suduva, tačiau Misikevičiui nepavyksta ir kokio kovo aukštai Rakickos. Ne, visgi ne, visgi taip. Na, buvo nesmūgis, o jau toks savotiškas metimas ir tai aišku yra klaida, pripažįsta ją. Rakickas ir taškas Kelmiai 24-21 ir minutės per traukėlę. Pavyko sumažinti pranašumą Kelmiai jau dviem taškais. Na, tačiau dar reikia. Dar reikia trijų išėlės taškų, norint išlyginti rezultatą ir nebaigti žaidimą žemėse. Tai tokie epizodai gražu, net gulėdami sugeba sužaisti kelniškį šį epizodą. Tačiau čia visgi baigiamas šis setas 25-21 jį laimi Suduva. Mažina pranašumą iki 2-1 šiose rungtynėse ir mes keliamės į ketvirtą į setą po trumpos pertraukėlės. Sirgalių radijas. Radio centras. Marijampolė. Ir čia Marijampolė Suduva, Kelmės Antivis Etovis. Ketvirtasis šių rungtynių setas to jau prasidės. 2-1 pirmauja svečiai iš Kelmės. 2-0 jie pirmavo po pirmų dviejų setų. Tačiau trečiajame pavyko pasukti įvykį savo naudingą linkmę Suduvos tinklininkams ir jie daug geriau pradėjo trečiai setą, spurtavo ir išlaikė pranašumą viso setą metu, bei iškovojo pergalę jame 25-21, na ir dabar, aišku, viskas, na, negalima sakyti, kad prasideda iš naujo, visgi, na, Suduvos ekipa neturi šansų klaidoms. Kelmė dar gali suklysti, gali padaryti, na, klaidelę, jeigu taip galima įvardinti pralaimėjimą sete. Na, tiesiog, ko gali Kelmė, turi prabangą leisti išlyginti rezultatą Suduvai, aišku, to turbūt nenorėtų keliauti į penktąjį setą, na, tačiau turbūt ta užduotis minimum jau yra įgyvendinta, kaip ir Kelmės komandai, jau jie jeigu ir pralaimės šias rungtynes, tai pralaimėjimas bus 3-2 ir bus įsirašytas taškas, na, kuris tiesiog padidins šansus išlaikyti antrąją vietą lentelėje, na, tačiau, aišku, pirmaujant 2-0 ir dabar tarkim 2-1, aišku, tie tikslai turbūt maksimalus ir norisi iškovoti pergalę. Gaidys vėl puikiai žaidžia jis. Dar vienas taškas ir 3-2. Kol kas ketvirtojo seto pradžioje pirmauja Suduva. Ir čia geras blokas. Buvo sunku tikrai įveikti dabar šį dvigubą bloką Bartkui. Na, tiesiog tolokai nuo tinklo gautas kamuolys, nebuvo šansų nei už tai pašokti, nes tai kamuolys buvo už tai ir tik tiesiog neturėjo tiek daug variantų, kiek norėjo.
Šį kartą viskas daug geriau, tačiau šį kartą Bartkus smūgiuoja kiek per stipriai, nors ir įveikia bloką. Tarp bloko pasinčia kamuolį, tačiau smūgis visgi skrieja už galinės linijos. Ir Sūduva panašiai kaip ir trečiajame sete vėl pradžioje seto spurtuoja į priekį 5-2. Guntarskis čia vėl gaidžio ir Rakicko blokas veikia idealiai. Šį kartą nuo Rakicko ranko visgi kamuolys skrieja į užribį ir taškas Kelmės ekipai 5-3. Prastas priėmimas, na tikrai geras buvo na, šansas priimti tiesiog idealiai šį kamuolį, nebuvo jis sudėtingas, o čia Grinevičius naudojasi dar vienu šansu, dar vieno dovanėle, tokiu pakibusiu kamuoliu virš tinklo, na čia jau buvo aišku šį kartą Adamovičiui nepaliko jokių vilčių. Ir čia gaidys sužaidžia gerai, na, tačiau vėl kelis kartus iš eilės Čebelis negauna idealiai priimtų kamuolių ir turi suktis iš situacijos, turi pateikti kamuolį savo komandos atakuojantiems žaidėjams tokius, kokius gauna, na, ir tikrai tai būna ne visada patogus ir geri kamuoliai, o čia Bartkus žaidžia puikiai. Na ir aišku, jeigu jungiantys žaidėjas, kurie galvoje tą patį Čebelį, na, paimtume, jeigu Kelmės komandoje, tai turbūt būtų broliai Barauskiai, na, bet kuris iš jų yra labai priklausomas nuo komandos gynėjų, kurie priiminėja kamuolius, na ir aišku, jeigu tie priėmimai išlubuoja, na, tada griūna visas žaidimas. Ir sunku, kad kažko labai per daug reikalauja iš jungiančių žaidėjų. Aišku, toks meistras kaip Olegas Čebelis kartais tikrai gali ir iš neidealių padėčių išspausti maksimumą. Na, aišku, turint ir tokius atakuojančių žaidėjus kaip Gaidys arba Rakickas, kurie taip pat gali ir iš neidealiai pakabinto, ne iš idealioje situacijoje atsidūrusio kamuolio pelnyti savo komandai tašką. Na, tai aišku, kiek palengvina situacija, tačiau visgi, na, jeigu šnekėtume apie taip, kaip turi viskas vykti, tai tikrai tie priėmėjai sudaro didelį dalį žaidimo tinklinėje. Štai čia dabar Grinevičius pučia taip įspūdingai Rakicko, kad nu, čia turbūt net ir Marijampoliečiai jau paploja po šio epizodo ir dabar minutės per traukėlę. Ir galių radijas. Radio centras. Taigi 8-6 priekyje Kelmės komanda, nu ir nors Sūduva daug smagiau ir daug geriau pradėjo ketvirtąjį iš rungtynių setą ir pirmavo 5-2, nu, štai taip viskas gan greit apsivertė ir dabar jau 8-6 priekyje Kelmės komanda. Na ir aišku, dėka tikrai gero Grinevičiaus žaidimo šiandien, na, turbūt apskritai, jeigu žiūrėtume tik iš šios dienos rungtynės, na, tai Grinevičius turbūt būtų vienas iš rimčiausių pretendentų į geriausio žaidėjo titulą. Na, neturime tos oficialios statistikos, kiek taškų pelnė iki šio momento Grinevičius, na, tačiau tikrai. Tikrai nemažai naudos ir aišku apčiūpamos naudos atnešė jį savo komandai šiandien. Guntarskis paduoda. Stipros galingas padavimas ir vėl grūna čia visas Sūduvos komandos planas. Na, tačiau tik tai turbūt dėka dabar Mindaugo Navicko individualių pastangų pavyksta išgelbėti tašką Sūduvai. Tiek priėmimas buvo prastas, tiek po to ir Rakickas atlydo paimdamas kamuolį nuo Čebelio rankų. Na, o čia už tai taip žaidžia
kam dabar bus pelnamas taškas, čia buvo tinklas. Visgi taip, visgi Kelmiai taškas, atrodo, čia Rakitskas jau po momentą tiesiog nugrūva. Ir netaip svarbu, aišku, na, ar savalys vis tiek atsitrenkė į Sūduvos aikštelės grindys. Nu, reikės abijonės, jau čia netaip svarbu, ar taškas bus pelnytas po to, tai tiesiog jisai bus įmuštas, na, ar po to, kaip tiesiog suklys Marijampolės komandą. Barkus. Geras Barkus paduoda. Ir čia štai toks padavimas su lietimu, tačiau nesutraukdo. Tai Adamovičiai puikiai priimti kamalį. Ir dabar Naujalis pelno taškų. Rakitskas. Žmynė linija. Dabar Rakitskas. Štai tokia klaida, štai tokia dovana. Kelmės komandai. Na, tokių klaidų ir tokių dovanų ypač daug. Ypač daug matėme trečiajame šimtinėse ten, o dabar atrodo, kad tai klaida atsako klaida ir Kelmės komanda, Nagrinevičius susimėtė kamuolį, tačiau jo nesmūgiavo, tačiau atrodo taip, taip, tai yra klaida, na, ten nenorėjo sutikti visiškai Kelmės treneris, tačiau po to atrodo, kad visgi buvo paaiškinta, kad na, tiesiog į aikštę negalėjo įžengti po to išsimetimo, buvo taip pat paskaityta kaip tiesiog linija, o čia dar viena klaida. Ir rezultatas tampa lygus 10-10 ketvirtajame šių rungtynių sete. Ir kol kas nusakyti kitas. Kas arčiau pergalė šis rungtynėse, na, yra labai, labai sunku. Aišku, 2-1 setais pirmauja Kelmė, tačiau rezultatas lygus ir dabar, na, telieka Sūduvai laimėti šį ketvirtąjį setą ir viskas prasideda iš naujo. Viskas kelis į lemimą į penktą. Vieta. Čia štai toks prastas prieimimas, tačiau Čiobelis. Čiobelis čia laimi dvikovą prieš Gediminą Guntarskį. Naujalis paduoda. Ragina čia jį susirinkę Marijampolės žiūrovai ir čia jau klaida Kelmės gynyboje, na, tiesiog atrodo, galbūt pagalvojo, kad bus per stipriai siunčiamas šis kamuolys, tiesiog paliko jį, o jis įskrėjo į aikštelę. Na, dabar jau visgi klysta. Naujalis šiandieną kol kas su padavimu nepavyksta čiam žaidėjui susitvarkyti ir kol kas jos servai. Skrėja dažnai nelabai netiksliai. Čia Barkas blokas Rakitskį, tačiau tęsiasi Sūduvos ataka. Tomas Gaidys ją užbaigia puikiu tašku. Galės. Barkos smūgis, blokas įveiktas, tačiau ne. Kamuolys skrieja į užribį ir taškas. Sūduvai 14-12, šiek tiek atitrūksta Sūduva ir iš karto Barauskis treneris, Kelmės komandos treneris, prašo minutės per traukėlės.
irgi visą lemtingą ir lemimą kova ketvirtajame šių rungtynių sete dar prieš akis. Na, komandos kol kas labai, labai apylygiai žaidžia. Šiame sete yra apskritai turbūt apylygės tokios šiandien rungtynės. Galbūt viename sete kiek labiau sekasi vieniems, kitame labiau kitiems. Na, turbūt toks tik taip pirmasis. Šetas buvo labai padrikas. Sūduvos komandai, na, po to lyg pabudo iš to bėgo ir pradėjo tikrai žaisti neblogai. Sūduvos komanda, o čia dabar Kelmės tokia klaida ir 16-12 atitrūksta Sūduva ir techninė minutės pertraukėlė. Ir galių radijas. Radio centras. Kol kas Sūduvos žaidimas. Ketvirtajame šių rungtynių sete, na, turbūt artina mus link lemiamo penktojo šių rungtynių seto, na, kuriame jau tikrai paaiškės nugalėtojo šis rungtynis, tačiau dar galbūt šiek tiek anksti. Apie tai kalbėti, na, 4 taškų pranašumas yra. Yra toks apčiuopiamas, tačiau visgi 16-12. Dar ne tas rezultatas, kad galima būtų sakyti, kad na, jau beveik nėra variant iškovoti pergalę Kelmiai, tačiau čia Kelmė. Kelmė bando kabintis, bando švelninti rezultatą. 16-13. Padoda Rogižarskas. Čia belė perdavimas Gaidys ir įveikia jis. Kelmės gynyba atstato tą 4 taškų. Pranašumą ir eina pats paduoti. Na, dabar pažiūrėsime rizikos, ar visgi saugesnį variantą rinksis Gaidys. Na, toks saugesnis, tačiau šį kartą iš to saugumo nieko gero nesigauna. Jis tiesiog skrieja per stipriai ir dar viena klaida ir dar vienas lengvas taškas Kelmiškiams. Puikus, dabar puikus Grinevičius blokas. Ir dar vienas blokas. Ir čia štai tokios kovos. Na, taip, visgi čia fiksuojama. Nesusitarimai čia tarp dviejų arbitrų. Ir kol kas neaišku, kam turi būti įskaitytas šis taškas. Pidaras teisėjas! Na, čia teisėjas išvadinamas ir visokiais tokiais nelabai gražiais žodžiais, nu, turbūt tiesiog gražulio šalininkai susirinkę šiandieną tribūnose. Taip, visgi taškas Kelmiai yra skiriamas, kad taip atrodo ir turėjo būti, na, ir 17-15, tačiau Guntarskis čia klysta ir dabar klysta, na, tokiu net pačiu nedaikingiausiu momentu, kai Kelmė jau buvo priartėjusi per 2 taškelius. Na, dabar reikia gerai sužaisti gynybą, paruošti ataką, tą ir daro, tačiau Grinevičius šį kartą neįveikia jis Rakicko. Na, Rakicko galbūt ir įveikia, tačiau Rakicko tas buvimas prie tinklo ir tos pastangos nulėmė tai, kad Grinevičius smūgiavo. Dabar jau užvibė. Kas čia laimės? Dabar tokia šiek tiek padrika. Kamalina nei kiti nesukonstruoja padaresnės atakos, tačiau galų galę naujalės smūgis tiesiog nukautuoja dabar Gilberto Kerpę. Ir dabar Sūduva jau atitrūksta labai
stipriai, na ir dabar Kelmiai jau reikia smarkiai susigriebti, norint išvengti penktojo lemiamo seto šiose rungtynėse. 20-15 priekyje Sūduva stiprus. Padavimas, tačiau Kerpė į priimą, dabar puikiai žaidžia gynyboje ir Sūduva, ir čia vyksta, na, vėl tokios padriki momentai, dabar Akickas! 21-15! Patinka tai, ką mato čia Marijampolės susirinkusi žiūrovams, na, ir minutės per traukėlį labai reikalinga dabar Kelmės komanda. Dar vienas puikus Rakicko epizodas. 22-15 ir kol kas ne tik rezultatas palankus yra Sūduvos komandai, tačiau ir iniciatyva. Iniciatyva visiškai duoda perėmusi dabar. Sūduvos ekipa, kuri na, yra labai arti pergalės ketvirtajame sete ir na, jeigu tokių nuotaikų išeis į pertraukėlę tarp ketvirto ir penktojo seto. Tiesiog karaliaujantis dabar aikštelėje Marijampolės Sūduvos tinklininkai, tai bus labai sunku Kelmės ekipai sulaikyti juos penktajame sete. 23-15 ir atrodo jau na, visus viltis čia turėtų būti išgesintas, tačiau dabar dar klysta. Klysta Mindaugas Navickas ir kažkas Kelmiai. Čia pranašumas visgi dar labai didžiulis, 23-16, ketvirtajame širinkinių sete. Oi, naujalė, geras mūsų, čia gerai gynybė žaidžia Guntarskis ir Akickas. Kol kas siautė tiesiog ketvirtoje seto pabaigoje Jonas Rakickas. Na ir dabar tikrai svarbus. Epizodas 24-16, Akickas paduoda. Guntarskis šūvis, jisai skrieja labai, labai toli. Į užrybį 25-16, štai taip gan lengvai. Sūduva išlygina rezultatą 2-2 ir mūsų laukia desertas, paskutinis lemiamas penktasis šių rungtynių setas. Ir galių radijas. Radio centras. Taigi žaidėjai žengia jau ant parketo čia paskutiniam lemiamam šių rungtynių tarp Marijampolės Sūduvos ir Kelmės Antivio Tovio komandų. O paskutinis lemiamas setas ir tikrai dabar sunku nuspėti, na, atrodo lyg ir Marijampolė. Marijampolės Sūduvos ekipa dabar turėtų būti emociškai pakilime, na visgi jie išlygina rezultatą. Kelmė pirmavo 2-0 ir po to Sūduva atsakė savo dviem laimėtais setais ir tikrai kaip ypač ketvirtai setą na, laimėjo labai ir labai užtikrintai. Tačiau viskas čia visgi prasideda, galima sakyti, kad nuo pradžių. Švieslinti rezultatas 0-0 prie setų. Rezultatas 2-2 ir nieks čia tikrai neaišku. Na, toks tikrai skanus desertas prie šeštadieninių pietų. Skanus, žiūrovai. Ar
Narauskas. Oi, nepavyksta smūgis. Ir turbūt gera pradžia. Sūduvai. Palaikyti trečią. Na, tai yra dar vienas impulsas ir dar daugiau pridės. Moro. Ir to pasitikėjimo savimi. Na, vo, Kelme kol kas to pasitikėjimo savimi atrodo visiškai praradusi į dar ketvirtajame sete ir gero žaidimo jiems dabar reikia, tačiau čia Andrius Gaidy sunčia tiesiog ir toliau. Atrodo, na, tokį savo jau savotiškam knockdown'e esantį priešininką Kelmės komandą sunčia vėl į ringo kampą, na, ir pelno tašką. O čia dabar gražiai ir tiksliai sužaidžia Guntarskis. 2-1. Sudova priekyje MMA sete ir paduoda dabar Donatas Parnarauskas, komandos kapitonas. Gaidys ir čia tiesiog rodik vaikams. Pradedam ten tinklinį, na. Grožėkis, žiūrėk, mokinkis ir bandyk taip po to pats padaryti aikštelėje. Tiesiog nuostabus. Andriaus Gaidžio žaidimo epizodas, tačiau dabar čia Belis klysta ir nubraukia tą puikų komandos draugą sužaidimą. Žagužauskas. Čia Belis Rakicko ir puikiai gynyboje sužaidžia Barauskis. Arnoldas Barauskis. Nu, yra net trys Barauskiai yra Kelmės ekipoje. Tai Ramūnas Barauskis treneris. Arnoldas Barauskis. Jo vyresnysis sūnus ir jaunesnysis Marius Barauskis. Na, o čia dabar vėl kažkokie nesusipratimai tarp teisėjų. Vienas rodo į vieną pusę, kitas į kitą. Ir dabar Čibelis jau nori, kad teisėjas jam paaiškintų. Kodėl? Kodėl yra dabar priimtas toks sprendimas? Ilgai aiškinasi ten arbitras su Čibeliu, tačiau atrodo visgi taškas paskirtas Kelmės ekipai. Taip ir yra, rezultatas tampa 3-3 ir vėl paduoda Žugužauskas. Belės šį kartą Gaidžiai ir tenais. Kas čia vėl klaida, na, taip, žaidimas priešininkų zonoje. Toks yra užfiksuotas. Ir kai kas teisėjai labai pastebimi lemiamajame penktajame sete. Čia įveikiamas blokas, yra lietimas ir aišku taškas yra Sūduvos ekipai. Paulius Misiukevičius sužaidė dabar labai gerai, na, nebuvo lengva tarp antenos ir bloko pasiuntė kamuolį, tačiau ten tarpas buvo toks mažas, o čia Rakicka šauna, bum, 6-3 priekyje Sūduva ir dabar emocinis pakilimas Sūduvos komandoje labai didžiulis, tai jau čia Ramūnas Barauskis ir jis prašo minutės pertraukėlės. Ir gausiai čia Marijampolėje susirinkusiems žiūrovams patinka tai, ką jie mato. Nepatiko pirmieji du setai, be jokios abejonės, nes buvo jie pralaimėti. Na,
Andrius Gaidys šiandien ne pirmą kartą jau taip klysta ir kol kas rodo pats ant savęs. Dažnai supykęs, tačiau šiandien aišku daug, daug labai naudingo darbo savo komandai atliko šį žaidėją. Ir kol kas yra vienas iš tų vedlių. Į gali būti būsimą pergalę, tačiau na, apie ją kalbėti dar labai anksti. Dar viena klaida. Ir tai taip, Kelmė grįžta. Grįžta į žaidimą. Šį 5. Dabar jau sudėviečių persvara visiškai minimali. Lutarsis paduoda labai galingą padavimą turi jis. Tačiau šį kartą puikiai susitvarko su juo. Tačiau Čibelio. Čibelio perdavimas netoks, kokio laukia ir norėjo Rakickas. Ir 6-6 dabar jau Kelmės. Emocijos daug. Daug geresnės ir dabar jau Sūduvai reikalinga minutės pertraukėlė. Šeši, lemiamame penktame sete tarp Sūduvos ir Antivietovio ekipų. Mintarskis paduoda. Žinoma, tikrai puikų padavimą turi šis žaidėjas ir tai yra didžiulis pliusas dabar Kelmės ekipai. Šauna. Čia priėmimas geras, čia iš galinės linijos, tai toks gražus darinys, čia puikiai. Suveikė Kelmės blokas antruoju bandymu visgi Sūduva. Taškus pelno. Mindaugas Navickas. Čia štai toks. Toks Rakicko blokas. Guntarskis. Priima kamalį, Sūduva turi šansą, Gaidys šauna Parnarauskas, žaidžia puikiai gynyboje, Guntarskis šauna atgal ir čia štai toks žaidimas. Abejose aikštės pusėse gražu, kas bus toliau. Ir taip, taškai visgi Sūduvos ekipai. Gražus epizodas, Paulius Misiukevičius, pelno 8.8. 6 priekyje Sūduva ir dabar komandos apsikeis greitai aikštės pusėmis ir iš karto be jokių didelių pauzių pratęs šias rungtynes. Na, tikrai labai geras ir atkaklis šios rungtynės. Na, susitinka antrą ir trečią vietą užimančias komandas turnyrinėje lentelėje ir daug šansų, kad šios komandos šį sezoną susitinka tikrai dar ne paskutinį kartą ir gali tiesiog serijoje susigrumti Lietuvos tinklinio aukščiausios lygos čempionato pusfinalyje. Čia Bartkaus geras smūgis. Taškai Kelmės ekipai 8-7. Na ir tikrai įtampa auga. Čia Marijampolė. Žiūrovai labai audringai palaiko savo komandas, tiek ir čia atvykę Kelmės aistruoliai, tiek ir aišku labai gausiai susirinkę Marijampolėje žiūrovai. Ir dabar Kelmė lygina rezultatą 8-8. Na, žiūrovų čia tribūnoje, kurioje mes sėdime ir taip pat apačioje parteryje tikrai yra susirinkę nemažai, na, turbūt gal koks 100, na, ir kadangi salė nėra tikrai didžiulė, jie čia sukuria puikia atmosfera. Vaidys, koks smūgis ir dabar Marijampolės žiūrovų laimėjai, na, tiesiog yra liečiamos lubų konstrukcijos ir, na, tai yra tas minusis salių, kurios nėra pritaikytos tinkliniui. Ir taškas Sūduvai, Rakickas paduoda.
Grinjavičiaus smūgis, tačiau kamuolys skrieja į užribį. Ajajaj. Dabar buvo viskas tikrai labai idealiai parengta. Grinjavičiui puikiai Kelmės ataka, tačiau šį kartą jau pats žaidėjas klysta. Dar vienas šansas jam pasitaisyti ir šį kartą viskas daug. Daug taikliau. Tiesiog, sakyčiau, netgi preciziškai tikslu. 10-9. Na, tiesiog fantastiškas rungtynės. Neidealus prieimimas, Rakickui tenka smūgoti iš nepatogios padėties, tačiau tai yra Jonas Rakickas. O kas vyksta Marijampolės salėje, tikrai smagu klausytis. Puikiai čia palaiko savo mylimą komandą Marijampoliečiai. Dabar puikiai žaidžia gynyboje Naujalis. Čia įspaustas į kampą Parnarauskas ir Naujalis du kartus iš eilės blokuoja savo varžovos. 12-9 priekyje Suduva ir dabar Ramūnas Barauskis Kelmės treneris prašo ilgos pertraukėlės. Sirgalių radijas. Radio centras. Taigi 11-9 priekyje, atsiprašau, 12-9 netgi priekyje Suduva. Ir dabar jau Kelmė. Kelmė nebeturi kur trauktis. Ir dabar turi pelnyti taškus, nes Suduva įgyjus dar didesnį pranašumą. Na, būtų jau labai, labai sunku iš Marijampolės įsivežti pergalę Kelmės komandai. Misiukevičius. Dabar paduoda. Labai svarbus padavimas. Priėmimas neidealus ir čia Guntarskis. Čia šiandieną tiesiog puikiai žaidžia. Vienas iš Kelmės komandos lyderių. Puikiai, puikiai. Viskas atliekama. Ir dar vienas taškas labai svarbus. Taškas Kelmės komandai. Dabar reikia apsiginti kelmiškiams ir jie tai daro. Audrius Žodužauskas. 12-11. Ir taip greitai. Kelmė priartė iki minimumą. Na ir 12-9 atrodo labai grėsminga. O dabar viskas labai trapu ir labai arti. Rakickas, Kerpė žaidžia tiesiog nuostabiai gynyboje. Na, tiesa, Barauskis ten su Parnarauskui nesusikalba taip, kaip norėtų. Ataka neparuošiama idealiai. Dabar Guntarskis šauna du, jo. Labai svarbus taškai iš eilės ir rezultatas tampa lygus 12-12. Minutės per traukėlės, taip, taip jau matau, prašo Suduva. Bando vis garsiau palaikyti savo komandą. Na, dabar to palaikymo labai reikia. 12-9 pirmavo jie ir dabar rezultatas jau lygus 12-12. Gaidys išveda Suduva į priekį 13-12. Na, tiesiog nuostabios šiandien rungtynės. Na, kas stebite per ekranuos ir aišku, kas čia atvyko į Marijampolę stebėti šių
rungtynių nu, tikrai nesi, nepasigailėjo. Tikrai puikaus lygio rungtynės, na ir aišku didelės emocijos ir čia vėl Gintarskis įveikia šį kartą Gaidžio bloką ir 13-13 rezultatas, na čia nepanašu, kad kažkuri komanda taip lengvai pasitrauks. Parnarauskas paduoda ir čia dovana tiesiog Misiukevičiaus priėmimas labai prastas ir Žugužauskas pasiima šią dovanėlę savo komandai ir išveda Kelmė į priekį 14-13 match pointas. Parnarauskas paduoda Kickas, Kerpė, spėjo, ne, visgi, ne, Kicko smūgis skrėjo į tikslą ir rezultatas tampa 14-14. Kabelės. Atakoja Guntarskis ir puikus to. Gaidžio, Rakickas su Gaidžiu, ten statė bloką ir visgi nuo Gaidžio rankų. Kamuolys. Įskriejo atgal į Kelmės ginamą aikštelę ir dabar jau Sūduvos. Match pointas. Bartkus įveikė gynybą. 15-15, na ir šis trileris tęsiasi toliau. Žaidėjai atrodo jau ir pavargę. Puikios, įmirtingos ir dramatiškos šiandienos rungtynės, na, ir tokios pergalės, aišku, trokšta bet kuris žaidėjas, na, o pralaimėti tokiose rungtynėse nenori niekas, o Andrius Gaidys, tai jau tikrai, kad nenori pralaimėti ir daro viską, ką gali, kad jo komanda nepralaimėtų. Puikus smūgis ir dabar Gaidys paduoda pointas Sūduvai, antrasis. Ir vėl klysta Gaidys, na šiandieną labai daug tokių klaidų savo nebūdingų atliko Andrius Gaidys, na pradžioje padavinėdavo iš šuolio stipriai, po to pradėjo padavinėti planeris, na ir nepanašu, kad tai kol kas yra gera idėja. 16-16 Guntarskis. Rakickas prieš Grinevičius apsigino tačiau Sūduvos ataka tęsiasi, visgi ne. Kamuolys skrieja į užrybį. Ir dabar paduoda Guntarskis, o tai didelis pranašumas Kelmiai. Ir Kelmė turi taip pat antrąjį savo match pointą. Guntarskis šauna. Ir pavyksta išlaikyti kamuolį žemai. Ir kas vyksta čia? Dabar gali užsibaigti šios rungtynės, tačiau ne, Sūduva apsigina ir dabar štai toks smūgis. Na, fantastiškas rungtynės, ko jos pasibaigs ir Bartkus visgi klysta smūgėdamas lemiamą smūgį ir 17-17, na tiesiog fantastiška drama čia šiandieną Marijampolėje. Ojo, žiūrovai, na, turėtų tikrai dar labiau ploti savo mėgstamai komandai, na ir taip pat, aišku, atiduoti na, pagarbą ir varžovams, o dabar naujalis klysta lygioje vietoje. Sužaidžia, na, neleistinai sužaidžia naujalis tokioje lygioje vietoje, na, lygesnių turbūt nebūna ir tiesiog padovanoja tašką Kelmiai. Ir Kelmė turi dar vieną match pointą, Bartkos. Dar kartą kamuolys siunčiamas per toli, vėl rezultatas tampa lygus, 18-18. Ir kol kas šios komandos šiandieną visiškai lygios, na ir čia jau dabar tiesiog šaltų nervų, na, arba patirties meistriškumo dėka kažkuri komanda iškovos. Pergalė, Parnarausko smūgis, Gaidys apsigina, Rakickas,
Na, tiesiog permeta, nerizikuodamas ir atiduoda šansą dabar Grinevičiui. Grinevičius jo pasinaudoja. Devyniolika, aštuoniolika. Priekyje Kelmė. Pat Grinevičius. Ką tik pelnės labai svarbu taškį savo komandai. Dabar paduoda ir dar vienas match pointas. Priėmimas geras Čebelis Rakickui. Rakickas. Ne, nepavyksta dabar išlyginti. Tačiau ataka tęsiasi. Ir čia reikalingas blokas. Jis yra. Vėl ataka tęsiama. Ir atrodo, kad taip, visgi išlygina, išlygina rezultatą čia su Duva ir tiesiog, turbūt vienas geriausių mačių, kokį tekė yra stebėti šiais metais Lietuvos tinklinio lygoje. 19-19 lemiame penktajame sete ir kol kas komandos tiesiog lepina mus. Smagu žiūrėti ir stebėti tokį tinklinį. Muntarskis. Dar vienas svarbus taškas Kelmiai. Na, žaidėjai jau atrodo, kad ir nuovargį jaučia tikrai didžiulį. Paduoda Arnoldas Barauskis. Ir galbūt šis match pointas Kelmiai taps lemiamu. Galia perdavimas Gaidys, dar vienas smūgis, tačiau dabar jau reikia. Na, smūgiuoja visgi dar Gaidys, trečiasis bandymas, nepavyksta ir trečiuoju pralaužti. Kelmės gynybas ir Guntarskis! Kelmė laimi šias rungtynes, 21-19 lemiamame penktajame sete. Na, tiesiog fantastiškos buvo rungtynės, Kelmė dėkoja čia atvykusiems savo komandos fanams ir tikrai, na, bet kuri komanda šiandieną iš jų abiejų buvo verta pergalės. Na, sveikiname Kelmės komandą, neverta nusiminti Sūduvos gerbėjams, abi komandos padovanojo puikų reginį. Ačiū jums visiems stebėjusiems, aš padėjus jums stebėti šias rungtynes. Komentatorius Ervinas Kvitkauskas su jumis atsisveikinu, gero jums šeštadienio ir iki kitų susitikimų.